sabukas, 2 litrai turbo su dujom, turim tokį variantą vieną, kad šalta užkūrus būna, kad nukrentant apsukom jisai dreba visas purtosi, paskui biškį pašyla viskas ok. Ką pastebėjau iš karto, tai kad su dujaku yra problemos ir sakyčiau greičiausiai čia ir bus problema su jom. Tai pradžiai dar kokios klaidos, tai buvo srauto matoklis klaida, misfairas trečio cilindro, bent jau ten vienos įrašė, bet greičiausiai daugiau ten. Toliau dar kažkokia buvo ten klaida. Nu žodžiu, smėtame, kad iš tų visų dalykų greičiausiai ne vienas iš tų nėra sugedęs. Esmė, kad problema, manau, su dujom, nes dabar dirbam benzo ir jisai korekcija darosi, čia žodžiu, procentaliai, kaip matom, pagal lambda zondą, žiūri, stebi, tiesiog šaudo čia aukštyn žemyn tą voltažą, nu to prasme, jisai biškį pariebina, tada čia užkyla voltažas, tada jisai biškį paliesina, tada nukrenta voltažas ir taip jisai tam aukso vidury balansuoja. Biškį pariebina, biškį paliesina, čia va tie procentai rodo, čia biškį yra pariebinta, jeigu į minusą paliesinta, būtent žiūrint nuo originalo, nu čia kažkas tai kažkaip tai yra, tai biškį jisai šiek tiek į riebę pusę, čia labai retai tas minusas iššoka, bet esmė, kad 5% tarpe maždaug jisai balansuoja. Ir labai nedaug nuo nulio. Tai čia žodžiu labai viskas normaliai. Jeigu mes paspaudžiam dujas, tada pamatom, kad mišinys pasidaro riebus. Kadangi kompas mato, kad per riebus, jis liesina. Liesina, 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 liesina. Ir variklis nelabai dirba normaliai. Nu žodžiu, esmė, kad per riebu. Liesina, vis dar liesina. Voltažas šiek tiek jau krenta, bet jisai dar liesina. Ai. Turbūt, kad maksimali riba spėjo čia, nes jis daugiau jau neliesina. Ir esmė, kad vis tiek nepradeda šaukinėti voltažas, kad jisai normalią korekciją darytųsi. Ir tada jau meta kompas kažkokią tai klaidą, greičiausiai galbūt dabar įmeti, gal įmes tik tais. Nors o dabar jau pradeda krist voltažas, kažkas jau panašiau, bet esmė, kad kompo korekcija, ai va dabar, ne, jisai jau biškiai. Nu kadangi pradėjo šaukinėti kažką, tai jisai jau pradėjo gaudytis, kad galbūt kažką mes jau čia pasiekėm, bet esmė, kad yra per riebu. Jeigu mes dujas išjungiam dabar, variklis vėlgi nelabai normaliai dirba, nu bet susitvarkė šiaip gan greitai ir matom, kad jisai vėl riebinasi, štai kad dabar jam dabar yra per liesa, jisai mato, kad per liesa. Riebinasi, riebinasi, riebinasi. Ir čia jau pasidaro mišinys šiek tiek per riebus, tada jau jisai pabando biškį paliesinti, esmė, kad dar biškį reikia. Nu, čia aišku, dabar plus 25% jau kažkaip užkilusiai stipriai. Bet turėtų viskas susinormalizuot labai greitai čia. Na taip, ir po biškį mes grįžtam į tą nulį. Pabandom dujas įjungti ir palaukti ilgiau, pažiūrėsim, ar jisai sugebės grįžti vėlgi į kažkokią normalesnę normą. Bet tikrai nemanau. Na, vienas cilindras nedirba normaliai, čia greičiausiai dujų purkštukas, nors spėjau, kad dujų purkštukas yra vienas grybauja, užstrigęs ar kažką tai. Tai mes nuo to ir pradėsim dabar visą šitą reikalą. Nes vėlgi gali būt, kad vienas purkštukas, tarkim, jeigu per daug myžo kuro, visi kiti gerai, bet vis tiek rodys riebų mišinį, nes vienas cilindras riebiai varo. Na ir čia nelabai jisai, kaip matau, nori atsistatinėti. Benzo perjungiam. Vėlgi liesa pasidarė, riebina, riebina. Žodžiu, jo, atsistatinėja kažkaip ne taip greitai, kaip aš tikėjausi, bet esmė, kad atsistato ant dujų, tai niekaip net nieks ten, žodžiu, nesigauna, nes, nu, pradžiai nedirba cilindras. Tai, jo, pažiūrėsim dabar, kuris nedirba, purkštuką tą pajunginėsim, paklibinsim. Ir pabandysim pareguliuoti purkštuko atiduodamą dujų kiekį, nes ten reguliuojasi tie Valteco purkštukai su šešiakančiu, galima pareguliuoti, kiek jisai dujų paduoda. Ten iš gamyklos yra sukalibruota, bet jau kadangi čia ne naujas daiktas, tai ten reikia biškį kartais pasukinėti. Arba gal jisai užstrigęs visai, nežinau. Tai visų pirma dabar pažiūrėsim, kaip čia tas reguliavimas. Iš esmės padarysim pradžiai bazinį kažkokį reikalą, ai biškį per didelį turi šešiakantį. Čia beje, visą šitą instrukciją, kur aš čia dabar rodau, tai aš nekoks dujininkas, nieko, tik tai, kad turėjęs tų mašinų su dujom ir pats iš studijavęs, kiek čia kažką gaunasi ir, žodžiu, teko pareguliuoti, už tai sakau, ką tiesiog žinau. Bet čia, nu žodžiu, bet kokiu atveju su tom dujom, tai čia nieko stebuklo nepadarysi ir dabar yra tikrai blogiau, negu galima padaryti. Tai va, tai dabar tiesiog pažiūrėsim, kiek yra susukimas iki dugno. Pasistatom čia, tarkim, nu tiesiai tą šešiakantį ir dabar jį susukimo pusę sukam ir žiūrim, kiek jisai susisuka.
būtent kol atsiremia. Na ir čia jisai čia kažkur atsirėmė, tai reiškia, kiek mes čia turim. Gerai, žiūrim šitas kiek. Šitas stovi tiesiai į viršų. Užveržimas. Kažkaip jis čia kaip ir. Iš tikrųjų, tai reiktų ant užvesto. Tiesiog prisukinėti, kol pradeda nedirbti cilindras. Ir tada atsukt visus vienodai. Nu, ta prasme, vieną prisukam, pradeda. Prisukinėjom, pradeda nedirbti cilindras, tada biškį atsukam, kol pradeda dirbti normaliai, tada kitą prisukinėjom ir lygiai tiek pat atsukam atgal paskui ir visus kitus lygiai tiek pat atsukam atgal nuo tos vietos, kur pradeda nedirbti. Tai čia geriausia, ką mes galim padaryti, realiai čia, realiai niekas neužsiema čia tikslesnio nustatymu, tai žodžiu, iš esmės taip ir dujininkai kiti, manau, daro. Nes kitu atveju reiktų ant kiekvieno išmetimo cilindrų dėti temperatūros ten tą žodžiu daviklį arba lambda zondą, kad matyt kiekvienas cilindras kiek išmeta tų dujų, kad tiksliai sureguliuot, bet taip sakau, tikrai niekas čia tiksliai nereguliuoja, nemanau, kad bent vienas dujininkas tai užsiima ir va dėl šitos priežasties žodžiu tos dujos yra gaidiškas reikalas, nes žodžiu sunku sutvarkyti visą dalyką ir aišku variklio kompas, ypač naujesni. Tai jeigu teisingai sujungti, ta prasme, sunumeruoti teisingai sujungti tie purkštukai, tai variklio kompas originalus pasidaro korekcijas dujų purkštukų, kur daugiau, kur mažiau padaryti, kad sureguliuotų mišinius, sakykime, pilnai. Bet jeigu čia, vat, su šituo varžčiuku mes sureguliuojam nelygiai šitus reikalus, tai važiuojam ant benzo, viskas gerai, perjungiam ant dujų, tada būna gaidys ir po biškį susitvarko, tada viskas gerai ant dujų. Tada perjungiam ant benzo ir vėl gaidys ant benzo būna, nes vėl jisai susikalibravęs ant dujų purkštukų buvo paklaidos, tada perjungiam ant benzo, tada jisai kalibruojasi jau ant normalios, nu, ta prasme, benzo purkštukų paklaidos, kurios dažniausiai labai nedaug yra, tada vėl ant dujų perjungiam ir vėl jisai ant kažkurio tai gaidiško kalibruojasi. Žodžiu, kokiu atveju šitam yra jau stipri paklaida arba šitas variklio kompas nemoka pasidaryti korekcijos ir mes darom viską čia mechaniškai. Ir tada paskui žiūrėsim per variklio kompą mišinius, kad būtų tie patys mišiniai, kai perjungiam ant benzo ir kai perjungiam ant dujų. Tada, kai jie bus tie patys, tai tada perjungiant dujas nebus net nejausim mes, kad jos persijungi, jeigu tie patys mišiniai ir nereikia korekcijų daryti variklio kompui. Žodžiu, šitas tai panašu, kad čia jau dabar yra prisuktas. Tai jis, ta prasme, vat, šitiek tik tai sukasi iki prisukto ir atsukto, o šitas buvo padarytas, kad 108 laipsnių ir dar plus šitas žiūrim kiek. Nežinau pagal ką čia kas reguliavo, nežinau kokia tikimybė, kad čia kažkada buvo gerai, bet man tai nelabai čia panašu į gerai. Čia 108 laipsnių šitas, bet kaip sakiau, ant. Gerai, padarom dabar visus, tarkim, 108 laipsnių atsukam. Taip, šitas taip, 108 bus šitaip. Šitas prisuktas šitaip, tai 108 šitaip, šitas prisuktas šitaip, 108 šitaip. Nu, pabandom dabar užkurt, greičiausiai bus riebu, greičiausiai visus reiks prisukt, nu bet žodžiu, pradžiai užvedam, pažiūrėsim ant užvesto, ne kai atsiriame, suksim tada ant užvesto, o suksim iki tol, kol pradeda nedirbti cilindras. Gerai, ant benzo, pabandom perimt ant dujų. Vis tiek man atrodo purtas tas variklis, bet pažiūrim, ką mes čia galim išsukiot. Gerai, 9 laipsnių atsukam. Kitas. Laipsnių. Kitas. Taigi jie pagal jėgą prisisuka labai skirtingai. Gerai, 9 laipsnių atgal. Ir šitas.
9 laipsnių. Nu va, mūsų variklis dirba lygiai, nes visi vienodai atsidarinėja, plius minus. Nu, aišku, nėra čia labai vienodai, tiesiog laipsnius atsakau, bet dabar dirba visi cilindrai. O pirmai vienas gavo belė kiek dujų, kitas labai nedaug dujų. Pabandom benzo perjungti, dabar jau spėjau korekcijų prisidaryti 30 milijonų turbūt. O, bet žiūrėkit, gal aš dar pataikiau čia kažką tai. Ant dujų dirbant, praktiškai žiūrėkit, normose mes sukamės. Aišku, čia reikia ir mapint dar kompą dujų, kad jisai viskas normaliai būtų, nes čia tik purkštukus pasakiau, kad tarp jų pačių kalibraciją padaryti. Ir čia greičiausiai toli gražu dar ta mano daryta kalibracija nėra gera labai, bet jau dirba dabar variklis. Tai va, ir pažaidėm ir gavosi su ant dujų, o dabar va praktiškai kaip ant benzo. Biškį būna, aišku, čia va tokių grybų, bet vėlgi čia reiktų tą kompą permapinti iš naujo dujų ir čia neaišku prieš tai, kaip buvo dar irgi ten, nu žodžiu. Bet kokiu atveju, čia aš dabar tik tai su tuo, ką turiu, be kompo nieko ant laisvų apsukų sulyginau ir greičiausiai, nu čia šiaip viskas pasiliesino dabar, tai greičiausiai, kad bus per liesą ant apkrovos, tai vienu žodžiu, reikia čia mapinti tą kompą arba reikia visur padidinti. Greičiausiai ten reiktų visur padidinti pralaidumą tuos purkštukus, nes aš dabar stipriai sumažinau. Ir tada per kompą sumažinti. Nu, ta prasme, kad realus pralaidumas jų fizinis nebūtų sumažintas, kaip aš dabar fiziškai tiesiog sumažinau. Bet dabar jeigu ant benzo perjungi, nesijauti net iš vis nieko. Aišku, vis tiek matom, kad jisai liesinasi šiek tiek, nu čia žodžiu, kol jisai susinormalizuoja, jam biškai prireikia čia laiko. Bet esmė, kad matosi jau, kur buvo susinormalizavę, tai nu, šokinėja, aišku, nu, vėlgi čia tie purkštukai, neaišku, kokios būklės ir panašiai, bet iš to vat šūdo, ką galim padaryti, tai dabar žymiai geriau. Na, sakykim, susinormalizavo, biškį į minusą dar, bet po biškį čia kyla, bet esmė, kad vis tiek turėtų dabar žiūrėti, kaip čia būtų, nes pirmai gi nedirbu. Esmė, kad jo, padarėm, ką galėjom. Na, esmė, kad kai įdedi dujas, tai yra turbūt dvigubai sudėtingiau negu kad kai įdedi programuojamą kompą ir reikia nuo nulio sumapinti. Nu gerai, čia iš dalies įdedi iš karto važiuoji, bet vat, kad padaryt, kad viskas idealiai būtų, tai turbūt sudėtingiau negu kad įdėjus programuojamą kompą ir nuo nulio darant. Nes realiai va tokių daug yra, mažų dalykų ant dujų. Ant senesnių mašinų dar gali apgaut lengviau. Ant naujesnių neapgausi taip lengvai, jisai va darosi tą korekciją ir viskas, arba kažkas jam nepatinka ir viskas. Turi ten kažkokius apgailaikus, dar ten kuro, ten padavimai, pralaidumai, jam ten jis nemato to, ano ten. Žodžiu, kosmosas. Taip kad jeigu įmanoma be dujų, tai ir nedėkit tų dujų. O jeigu nori dujų, tai pasiėmi seną triperį benzą, kokį įsimeti ir budbudini savo papigiai. Dar va toksai, va šitas senas, palyginus dar šitas senas irgi galima jį įdėti, jisai dar netoks protingas, netaip daug tų korekcijų, tai va gali pasižaist, pasivažinėjai pusmetį, paskui vėl pasireguliuoji, nes nu su dujom tokie reikalai, reikia su jom žaist, pastoviai. Chilling with you, gonna have a good time. Chilling with you, gonna have a good time.
turime čia N57 varikliuką ir jisai pradėjo skleisti tokius keistus garsiukus, tepaliuką leisti iš priekio, kuo toliau, tuo labiau. Iš pradžių galvojo žmogus, kad per tepalo padavimą, tai ten dar bandė kažką patvarkyti, bet pasirodo, kad ne, pasirodo, kad čia per riebokšlį alkūnio veleno, kurį išstūmė ne kas kitas, o alkūnio veleno indiklai. Čia jau tas varikliukas buvo kažkas tikrai daryta, matosi, čia visokių įdomybių jau vien neardžius matosi. Neseniai pirkęs čia žmogus tą mašiną, tai greičiausiai perikūpinis variantas kažkoks. Ardysim, žiūrėsim, kas viduj. Hermetikas. Tik žiūrim alkūninio pagrindinį kaklą, antrą viskas gražu. Ir žiūrim pirmą, kuris matėsi, kad jau ten tikrai nieko gero, tai žodžiu, aišku, suveltas jisai yra, indiklas dingęs, kantukas kaklo užveltas, tai iš esmės jau čia visas tas kanalas suvarytas ir greičiausiai bloką mest laukan. Dar pažiūrim pirmą švestiklinį indiklą ir jisai yra gražus. Tepalo paėmėjęs viskas kaip ir gražu, nieko iš čia nepritraukęs taip, kad jau nepatrauktų tepalo. Tai jisai kaip priežastis atkrenta. O, bet čia radom dar hermetikų. Na, hermetikas tai visada gali pagelbėti tam visam reikalui, žodžiu, variklių pagedimu. Pristatau jums tepalo siurblio dirželį. Čia taip Volkswagenas bandė išspręsti problemą, kai ašelis dildavo tepalo siurblio. Tai uždėjau dirželį, kuris sukietėja ir nutrūksta. Tai jį reikia keisti reguliariai, nes jisai, kai nutrūksta, tai dingsta tepalo spaudimas. Nusimauna čia viršus, paskui ten išsirango apačia. O kad čia prieitai, aišku, reikia riebokšlį priekinį nusimti, kad riebokšlis su visu korpusu. Toks vat labai fainas. Ir čia, žodžiu, leido tepalą dar per šitą vietą. Tai tiesiog visą šitą pakeisim, nes nu čia kitaip nieko neprigalvosi. Ir reiktų, aišku, tą dirželį pakeisti, nes čia, kad prie jo prieiti, reikia ir šitą nusimti, ir kad šitą nusimti, reikia diržus nusardyti viską. Bet klientas nenorėjo keisti ir paliksim. Čia toks, ką žinau, gal jisai čia ir keistas buvo kažkada, bet smė, kad jo. Tvarkysim gan dažną BMW greičių dėžių tokį defektėlį. Tai kad užstringa svirtis dešinėj pusėj ir neatšoka link penkto bėgio, penkto šešto ten. Tai lupsim dėžę lauk ir keisim ten stūmokliuką, įvorytę ir žodžiu visą tokį įrem komplektėlį. Na ir realiai nesvarbu ar penkių ar šešių bėgių dėžė, ten principe visose jose tai yra taip pat. Ir dėl pasvirimo į dešinę pusę reikia pakeisti apatinį visą komplektėlį, o jeigu pasvirimo į kairę, tada viršutinį, o jeigu atbulinio, tai tada viršutinį po dešinę. Nuėmus kamštelį, išsiėmus spyruoklį ir tada reikia išimti užstrigusį cilindriuką, tai lengviausia turbūt su sriegikliu šiek tiek prisikabina sriegiklis ir taip sukant pagal laikrodžio rodyklę mes jį smagiai išsukam. Šitos stūmokliukų mums prireiks seno, tai pasidedam saugiai. Tada bus reikalingas visas toks REM komplektėlis iš krastos. Čia irgi tinka ir 6 ir 5 bėgių dėžėm. Pats veikimo principas, tai čia nežinau, kiek čia išeina supras žiūrint, bet iš esmės tai ten stūmokliukas stumdosi, kaip mes pasveriam svirtį į šoną ir ta spyruoklytė atmuša stūmokliuką ir jisai tą svirtį atmuša atgal. Jeigu stringa stūmokliukas, tai neatmeta ir svirties. Linksmiausia dalis turbūt šitą įvorę iškrapštyti tą pagrindinį velnią. Ir turbūt patogiausias būdas tai yra su atsuktuvėliu užkabintą kantuką ir po biškį nuvažiuoti su juo tolyn, kad jisai, nu, atsilenktų vienas kantukas, kadangi ta įvorė iš dviejų dalių susikerta. Tą kantuką atrietus šiek tiek, atsilaisvina įvorė ir galima išimti nesunkiai. Minimaliai gali pasigadinti ten viduj, bet su dilduke pralekiam ir viskas ten būna ok. Naują įvorę įvaryti tai irgi čia ir ką veikti reikia, nu tiesiog kruopštus toksai reikaliukas arba reikia specialią tokią įvorę turėti su prilaikymu iš vidaus, bet nu aš neturiu, tai čia tiesiog atsargiai sukali, užsimeti kažkokį tai, kad tvarkingai prisiglaudus įpresuoti taip savo su plaktuku. Na ir sėkmingai įpresavus, tai viskas būna čiki ir mūsų cilindriukas turi lengvai landžiot. Išpjovimą šiuo atveju į viršų turi žiūrėti.
Na ir čia dar pasibandžiau su pirštu prilaikyti vietoj spyruoklės ir viskas atšoka tvarkingai. O paskui viską tiesiog surinkam, spyruoklytė, dangtelis, viskas tvarkingai. Pasibandom surinkę dar kaip čia viskas veikia. Viskas veikia. Tai šitoj vietoj mūsų darbas ir baigtas. Tai pakeitėm tą įvorę, kad link penkto bėgio nebūtų paspirus svirtis, neužstrigtų ir žodžiu, viskas su tuo dabar gerai. Kitas dalykas, dabar matom, kad čia apsišikalioja tepalu. Žiūrint iš apačios, kai mašinoje būna, o čia vat, viskas matosi irgi apsišikalioja, atrodo, kad leidžia per šitą riebokšlį, bet iš tikrųjų dažniausiai leidžia ne per to veleno riebokšlį, o per bėgių svirtį. Ir už tai, kai būna čia apsišikalioja, tai būna mechaniniai dėžiai praktiškai 100%. Žodžiu, tai pakeisim šitą irgi šuduką, riebokšliuką. Mašinoje galima irgi jį pakeisti, tik tai labai nelabai patogu. Na, o dabar, kai 100 dėžė, tai čia reikia net negalvojus keisti. Taip pat matom tradicinį išdilimą, kai judinam tą žodžiu svirtelę ir matosi, kad kliba į šonus. Tai čia žodžiu svirties laisvumas, tas tabalavimas toksai. Tai šitoj vietoj išdyla pagrindė ir šitoj, ta prasme, abiejose galuose. Pagrindinis klibėjimas iš čia būna, o paskui dar toliau svirties obuoliukas tas ten, kur, nu, žodžiu, kur ta pati svirtis juda ant obuolio, tai tas obuoliukas dar išdilęs ten, tas irgi prisideda tam visam tabalavimui. Tačiau man yra keistas dalykas, kad nėra normalaus kažkokio tai komplektuko, kad galėtum nusipirkti ir viską pasikeisti savo smagiai, nes iškrastus ten irgi, ta prasme, vos nesudėžę ten pirkti, nu, neaišku, nebūtinai, bet žodžiu, esmė, kad reikia ten kulisą naują pirkti ir šį čia pirkti ir toliau, kad vien tik tas įvorės, kurios išdyla pakeisti, tai kažkaip nieks nieko nepardavinėja, tai man tas yra keista ir aš 40 savo dar irgi nepriejau prie tų dalykų, nu, pas mane tabaluoja, bet esmė, kad aš tą dėžę, kai keisiu, tai man šitos neapsimoka, kur dabar įdėta tvarkyti, tai žiūrėsim, kaip ant tos naujos ten bus ir kažką bandysim išspręsti. Vieni deda varinės tas įvairias, tekinasi ten. Tai žiūrėsim, ką ten galima gero išgimdyti dėl to klibėjimo šito. Šiaip sakau, keista, kad niekas nepardavinėja komplektėlių kažkokių, tai kur viską pasikeis tvarkingai. Būna tos tokios traukutės, kur iš abiejų pusių kabina, tai tą laisvumą žymiai pagerina, nusitvarko. Bet irgi tų traukučių, kad taip nusipirkti lengvai, tai irgi nėra ten, arba ten kažkokia viena firma gamina garsi baisiausiai ten iš amerikonų, ten prašo kelis šimtus už kažkokią traukutę. Tai, nu, esmė, kad nepaplitęs dalykas, tai tas man labai keista. Visi taip susigyvenę, kad, aišku, važiuoti tai ten galima, netrukdo, pripranti, ten jokių problemų nėra, bėgius ras ten, nėra problemų pas BMW, nors ir tabaluoja tas svirtis, bet šiaip nesmagu.